Algi paleisk trimerius. O dabar gerai tai. Kad turėtų eiti arčiau. Į vidurį tegul visi susuka. Arčiau vidurį pastatą ateikit. O dabar gerai, Algi, biškai žemiau. Žemiau ir susiglauskit, tegul susiglaudžia. Vidus atėjo labai gerai. Bet gerai, iš visų trijų pusių. Ne, su vietu reikia ratą tą daryti. Aukštis normalus, labai geras. Jis geras. Labai labai gražiai. Tegul, a girdė? Tegul pakarto, nes aš dabar tik video dariau, o dar noriu nupaveiksluoti. Algi neša iš vis į šoną. Algi, nes gaiskit aurą, kad tu varyk į linkelę, aš jau įvaryk. Jis dabar jisai nebepapuola. Čia reikės daug ką iškirpti. Labai daug reikės iškirpti. Ir Algis labai aukštai pakilo. Tegul išjungia variklį. Tai gazą duoda į vėlę. Algi žemyną eikė. Nieka, vis tiek gerai gausis nuotraukas. Algi, tu žemė. Algi, dar. Jo. Yeah.